Šiandien iš elektros energijos tiekėjo reikalaujame daugiau nei bet kada. Jis turi būti pažangus, patikimas, pasiekiamas ir laiko patikrintas. Suprantame, kad visi jūsų poreikiai vienodai svarbus. Kai gyvenimas verčia rinktis, paprasta likti su Ignitis. Daugiau informacijos ignitis.lt. Tas šventas postas jai labiausiai tinka. Abe bus premjerum. Taip, turime premjerę Ingridą Šimonytę ir Laisvės TV. Jei gėdos giesmes gražiausias, seksi plaukus jai ramunės balčiausias, nusižengimus didžiausius atleis, o menkiausius pasiekimus nesiliaus garbinusi, nes tai yra teisinga, reikalinga ir išganinga, o šveiką cituosime kas antrame sakinyje, nes nenorime Ingridos pažinti iš blogosios pusės. Na va, išsivaliau šitą brudą iš sistemos, dabar jau galim kalbėti normaliai. Turim premjerę, už kurią turim būti dėkingi. Pirma, darbo partijos Puidokui ir Gapšiui, kurie sugebėjo laiku išeiti. Ne. Nešokit dar iš džiaugsmo, chill, ne su visam išeiti. Aš tik priminsiu Viktorui, kad jis vis dar neįvykdė savosios lažybų dalies. Tai yra, kad neformuodamas vyriausybės ir nepatekęs tarp top 3 partijų, jis turi išeiti ir negrįžti. Na, iš kažkur, žinoma, tik ne iš vaiko gyvenimo, Viktorai. Vaikus jums dar reikės prižiūrėti, auginti ir mylėti, tai imkit pavyzdį iš partiečių. Na ir antras dalykas, ir buvusiems socdemams, Butkevičiui ir Balčyčiui turi būti dėkinga, kurie Ingridai pasakė taip. Dar iš mišrios grupės užbalsavo Bakas, Griškevičius ir Palionis, bet vis tiek pirmoji saldžioji porelė yra įspūdingiausia. Ir va taip mūsų valdžia pradeda darbą. Traukia ne liberalai su Laisvės partija, nes ten torto apsirijo, o Balčytis, Butkevičius, Gapšys ir Puidokas. Fantastiškas ketvertas. Beje, vienas iš tikrojo fantastiško ketverto yra vardu Daiktas, kuris po atsitikimo kosmose transformavosi į padarą su gumos lankstumų stuburu ir principais. Na, čia gerai, čia toks miksas iš gyvenimo ir komikso gavosi, bet Puidokai tinka. Tvirtinant Šimonytę, premjere mes atradome ir naują geriausią mūsų laidos draugą. Pasirodo, kad tarp savivaldos ir Seimo rinkimų Valdemaras Valkiūnas nestabdė, gėrė, durnaropių sultis, litrais ir va rezultatas. Reikia dezinfikuoti, nesakė, vandens gert negalima, o kur tie dezinfektoriai nėra, nes bedarbių krūva Lietuvoje, o kas dezinfikuoja, nėra. Tai vat čia ta zaraza ir sklinda. Darbas Seime yra ne lesbišau ir ne homoseksualų pageidavimo koncerto tenkinimas. A ką čia turi, paklausė Valkiūno prie įėjimo į Seimo salę Kepenis. Sultis, a kokia sultis, durnarapių, a gali duot atsigert? Ir davė. Dabar Lietuvoje vyksta baisus eksperimentas. Covid-o ligoniai su jais eksperimentuojama. Kišami antibiotikai, visa kita. Ir žmogaus teisės yra baisiausia būtų pažeidžiamos. Dar tokio nebuvo Lietuvos istorijoje atvejo, kai žmogus susirgęs tampa eksperimentiniu triušiu. Vaistų nėra nuo Covid-o. Na va, o jūs sakėt, kad pasikeitus valdžiai mes neturėsim ką veikti. Lols. O Ingridai jau turėtų skaudėti galvą. Visų pirma, dėl formuojamos vyriausybės ingredientų, kuriuos šmaikštuolė jau pavadino ingredientais. Dėl jos pateiktų kandidatų į premjerus susirėjo ne tik politologai, bet ir visuomenė, kuria yra labai svarbu, kas vadovaus ministerijai, apie kurios egzistavimą iki tol dauguma apskritai net nenutokė. Sakot, nutokėt? Gerai, varkoj. Tada
negūglindami, pasakot, vat man dabar čia, koks burundukas vadovavo Teisingumo ministerijai iki šiol. Op, Elvinas, Jankevičius. O tie, kurie sakėt, kad nestukačius Bernatonis, eikit pasimokyt gyvosios gamtos, jis ne burundukas, jis bebras. Jeigu atvirai, ministras vardu Elvinas yra didesnis nesusipratimas negu ministras su Lewandowskio tatuiruote ir 90-ais ministro Bernatonio Čekoslovakijos universitete apginta daktarinė disertacija apie tarybų Lietuvos filosofinę mintį, kai tarybų Lietuva jau buvo beveik padžiovus kojines, yra dar didesnis nesusipratimas negu nebaigtas Dobrovolskos magistras. Bet vis dėlto su Dobrovolska mes turime problemą, nes jauna politikė kol kas nelaiko smūgio. Į visą kritiką ji turi du stereotipinius atsakymus. Ar jūs mane puolate, nes aš esu Lenkė? Ir šitie priekaištai neskambėtų, jeigu aš būčiau vyras. Tai vat netokia jau ir gera valia ta mūsų Dobrovolska. Bet na, come on, Evelina, Bernatonis fiziologinė prasme buvo vyras. Ir priekaištai jam skambėjo kaip Spice Girls muzika 97-ais. Dažnai ir visur. Kai bažnyčios varpas kasdien ir kas valandą. Kai bajeriai apie Karbauskio laimėtus rinkimus. Buvo taip. Dobrovolskos nukryžiavimo Ostrabramoje akcijoje sudalyvavo ir Agnė Širinskinė, pavadinusi kandidatę kažką bendro turinčią su teise, bet neapgynusią magistro ir neišlaikiusią advokato egzamino. Gerai. Širinskinė turi teisę taip kalbėti. Ji yra teisės bakalaurė, teisės magistrė, pastoracinės teologijos magistrė, humanitarinių mokslų daktarė, meilaus žiūrėjimo į Ramūną profesorė ir, nepaisant visų titulų, vis tiek išlieka Širinskinė. Kišusi korteles į svetimas skyles ir išbandžiusi politinės prostitutės karjerą, atsiduodant amžiną atilsį tvarkiečių frakcijai. Tai gal geriau jau Dobrovolska su savo bakalauru? Vėlgi, tokie įžeidimai Širinskinė neskambėtų, jeigu jį būtų vyras. Bet pakliuvusi į nagus Jakilaičiui, kuris netgi buvo juos toks įtraukęs ir švelnus kaip kačiukas, Evelina parodė, kad politinės paauglystės įsitikinimas, kad tu esi geriausias ir viską padarai vienas. Mano dėka, būtent tik mano dėka, aš turiu didelius laimėjimus. Esu tas asmuo, kuris yra išsilavinimas ir kompetitingas. Aš tiesiogiai laimėjau ir mano dėka. Aš esu tas lyderis, būtent mano dėka, aš turiu būtent visuomenės pasitikėjimą. Turiu būtent politinį pasitikėjimą. Visai gerai tinka su senųjų socbebrų įvaldyta žodinė demagogija ir tuščių skambėjimų. Tai čia vienas didžiausių iššūkis, kuris apima daug problemų, kurios iš esmės yra įsisimėjusios. Kai kurios įstaigos kelia daug susirūpinimo, turime išskirti labai skirtingas problemas ir sprendimo būdus. Stipri komanda būtent tam yra reikalinga, kad turėtų specifinių žinių labai konkrečiom temom. Visuomenė turi lūkesčių vyriausybės programą parengti tokią, kuri atsispindėtų būtent tos lūkesčius visuomenės. Aš tikiu, kad šitas palaikymas yra nuoširdus. Ta prasme, pasitikėjimas savimi politikų yra gerai. Bet tarp pasitikėjimo savimi ir neadekvataus pasitikėjimo savimi yra linija, plonesnė už liniją, kurią ant stalo savo pasitėse dar nepatyręs televizijos prodiuseris, ar mistinės Marytės plaukas, ant kurio vis dar laikosi Evelinos šansas vykdomojoje valdžioje. Žinoma, net ir patyrusiems politikams nėra lengva pas Edmą. Tai, sakykim, tai buvo skausmingas krikštas. Bet galbūt iš tikro, Evelinai dar reikėtų pasiauginti politinio svorio, patirties ir gebėjimo komunikuoti prieš šokant į aukščiausią teisinę kėdę. Ir taip, aišku, aš taip sakau, nes Evelina yra Lenkė ir moteris. Va, galėjo ir Jarekas Jerunda šitaip genialiai atsimušti. Ar jūs mane puolate dėl to, kad aš esu Lenkas ir vyras? Va, ir nepagalvojo. Kita vertus, jis daug ką darė, nors prieš tai nepagalvojo. Ir po to nepagalvojo. Ir apskritai nebuvo labai galvojantis ministras. Bet užjauskime visi prezidentą Gitaną Nausėdą, kuris kaip Bukovskis atsidaręs butelį, žiūri į Šimonytės ingredientus, linguoja taip pat pirmyn atgal ir galvoja ir murma, ką čia man dabar su šitais daryt. Ar atmes Dobrovolską dėl Sapkovskio tatuiruotės, ar atmes Skaistę dėl promilių, ar atmes juos dėl to, kad čia Šimonytės žaidimas, ar jie galvoja, kad aš galvoju, kad jie galvoja, kad aš galvoju, kad jie galvoja, kad aš galvoju, kad jie nori, kad juos atmesčiau. Ką daryt su Gentvilu, nes reiks gamtos mylėtojai, ką daryt su Kreiviu, galėtų susimokėti ir išvažiuoti, būtų mokveža, bet ne. Ir svarbiausia, kaip atrasti priežastį atmes dulkį, kad nebūčiau padulkitas, nes gal ne medikas, ne, gal nelabai, ne, geriau taip, dulkys nėra Lenkė moteris. Variantas. Diana!
savanoris Tamulionis man nesakė, kad reikės taip sunkiai galvoti šitam poste. Na, bent jau dėl paskutinės kandidatūros prezidentui neturėtų kilti daug galvos skausmo, nes į Žemės ūkio ministeriją bus siūloma Dalia Minėtaitė. 4 metus dirbusi viceministrė toje ministerijoje, 4 metus ministerijos sekretorė, o pastaruoju metu kanclerė. Tatuiruočių turbūt neturi, bet net jeigu ir turėtų, būtų tikrai saugiausia ir nuobodžiausia ingredientė. Nuobodu yra gerai. Diana, man patinka nuobodu. Ir dabar kandidačių moterų yra lygiai taip pat, kiek ir vyrų, plius Šimonytė. Bet, kad bobos čia pernelyg neįsijaustų, kad nepamirštų savo vietos ir nepradėtų svaigti nedaug dėvę apie lygias teisės, Seimo žmogaus teisų komitete jų yra lygiai 0. Va. Ten yra 7 šaunus vyrai, mūrai, juodvarniai skraidantis. Tiksliau, 6 vyrai ir kepenis. Dar tiksliau, 5 vyrai, kepenis, ir karalienė. Ant žmogaus teisų komiteto durų net nereikia rašyti lentelės. Tiesiog užklijuoji trikampį su smailė žemyn ir viskas aišku. Bet šiaip tai kaip ir aišku, kodėl nėra moterų. Gi parašyta, skaitykit, aiškiai, savo akimis skaitykit. Žmogaus teisų komitetas. Ne moterų. Ta pačia diena, kai mus ištiko habemus premjerum, sulaukime ir itin reto gamtos reiškinio. Ramūnas Karbauskis laikėsi savo žodžio ir iš tikrųjų atsisakė Seimo nario mandato. Aš Lietuvos Respublikos Seimo narys Ramūnas Karbauskis, vadovaujantis Lietuvos Respublikos Seimo rinkimų įstatymo 96 straipsnio nuostatomis pareiškiu Vyriausiai rinkimų komisijai, kad atsistatydinu iš Lietuvos Respublikos Seimo nario pareigų. Toks trumpas pareiškimas. Dėkui ir esate tvirtai apsisprendęs. Taip, be vieno. Aišku, šitą neįlinį karjeros įvykį Karbauskis pakomentavo karbauskiškai. Aš savo žodžiais nesimėtų. Gerai, aš jau nebesivelsiu į ginčą su buvusiu Seimo nariu, bet tik informuosiu, kad mano atliktas tyrimas rodo, kad į Google įvedus tekstą Karbauskis nesimėto žodžiais, gauname maždaug 730 rezultatų. O į Google įvedus tekstą Karbauskis meluoja, rezultatų turime 590 tūkstančių. Va, išvadas pasidarykit patys. Sakot, mano tyrimas nesąmonė, ne? Nu, tai pritemptas, manipuliatyvus. Aš tai manau, kad Širinskienė Seime dar netokių tyrimų yra pradėjusi. Rimtai. Ir dar, įvedus į Google tekstą, Karbauskis su Greta turi vaiką, kuris gyvena Latvijoje, gauname 7900 rezultatų, iš kurių 4 pagal svarbą yra Karbauskio teiginys, aš nesu melagis. Viskas yra susiję. Hebra, pasakysiu, viskas. O palydėdami Ramūną atgal į Naisius, prisiminkime, kaip jis paskutinius 4 metus nesimėtė žodžiais. Aš nesuprantu, kad galima pereiti tokius klausimus. Aš atsakyti galiu, bet aš neatsakinėsiu šitą klausimą. Mes nedirbsime su tvarkos teisingumo ar darbo partijomis, nes toms partijoms yra pareikšti įtarimai arba jos yra teistos. Yra tikrai pralaimėjimas, tikrai pralaimėjimas. Jūs patys žinot, kaip mes dirbom, kad į tualetą negali žmogus išeiti iš salės. Tai jeigu taip reiks dirbti jiems 4 metus, tai tikrai bus sunku. Esam žodžio žmonės, tokiais buvom, tokiais ir išliksim. Aš esu žemaitis ir jeigu aš pasakau ne, tai reiškia ne. Be Karbauskio gyvenimas Seime ramesnis netapo, nes darbui ten dabar diriguoja ne Viktorija Čmilytė Nilsen, o COVID-as. Su tam tikra NVSC pagalbėlė. Į savizoliaciją pasiuntęs visą liberalų sąjūdžio frakciją, tai puh ir nėra, ir itin apsunkinęs Šimonytės patvirtinimo procedūrą, puh. Vėliau centras ten pat šį kartą jau visiškai nepagristai pasiuntė Armonaitę, Landsbergį ir Raskevičių. Šitokia nesąmonė kainavo nei daug, nei mažai, pritrūkus balsų nebuvo patvirtintos pataisos dėl Seimo nuotolinio darbo. Tiesa, po to NVSC pripažino nesusipratimą ir šitą temą buvo galima, na, jeigu neuždaryti, tai bent jau šiek tiek pridaryti. Bet čia pro tą neuždarytą tarpelį įsliuogė the one and only Aurelijus Veryga. Ir valdantiesiems pareiškė, kad situacija nejuokinga ir prašom čia nesusireikšminti. Na, tikrai toks susireikšminimu nekvepiantis paties be 5 minučių eksministro išstojimas. Šiaip tai paskutiniu metu Veryga pažerdavo ir daug geresnių frazių. Pavyzdžiui, paklaustas, kaip tvarkysi su protesto prieš kaukės dalyviais, jis labai vykusiai pajokavo. Turbūt tose vietose pastatysim po 5G bokštą ir tikėsimės, kad ten niekas nesirinks. Neblogas jokelis. Tikrai. Tikrai geras jokelis. Realiai, šitas jokelis yra vienas geriausių dalykų, ką Veryga nuveikė per visą kadenciją. Ir man jau dabar sunku pačiam atsakyti, ar jokelis toks geras, ar Veryga vis dėlto nieko gero nenuveikė. Pats protestas prieš kaukės buvo ypatingas tuo, kad dalyvių buvo šiek tiek mažiau negu žurnalistų ir 2 mažiau negu policininkų.
Bet kiekvienas protestas turi ir savo didvyrį. Ir juo tapo štai šis dėdė, kuris naudojasi teisę nedėvėti kaukės, kol rūko. Ir vargšui teko surūkyti 14 cigarečių dėl principo, kol plaučiai nebepatempė ir teko užsidėti kaukę. Na, jei plaučių uždegimo nuo koronas negaus, tai šansas užsidirbti plaučių vėžį dėl rūkimo labai ponui padidėjo. Skandalų krečiama Lietuvos dziudo federacija pradėjo atiminėti diržus iš prieš ją sukilusių sportininkų. Va, jums ir dar vienas įrodymas, kaip kovos menai skiriasi nuo realaus gyvenimo. Jeigu realybėje maištautojams diržas yra duodamas, tai pas kovotojus diržas yra atimamas. Įdomu, ar kartu su diržais iš kovotojų yra atiminėjamos ir jų prizinės gertuvės? Ar apskritai dziudo imtynininkai turi savo prizinės gertuvės, nes pagal tai dabar yra skirstomi Lietuvos sportininkai? Neaišku, nes dziudo nėra kickboksas. O va savaitgalį kickbokso čempionas Sergejus Maslabojevas Kuvalda pasidalino ironišką nuotrauką savo feisbuke su Sauliaus Skvernelio padėka ir gertuvė. Taip, lygiai tiek popieriaus lapą su jau ex-primo parašu ir tuščią buteliuką žymus Lietuvos kovotojas gavo už du kart pelnytą Vako pasaulio čempiono titulą. Aš dar suprasčiau, jeigu gertuvėje būtų koks McAllenas. Nu, blogiausio atveju Jim Beam, Grantas, Johnny Walkeris, nu kažkas iš normalių vyrų. Bet ne, ji buvo tuščia. Kaip primo ir jų patarėjų fantazija. Aš nežinau, kaip Skverneliui šitą genialį mintis šovė į galvą, bet aš turiu įtarimų, kad galva kare su Silvija pažiūrėjo Rocky, užsimotyvavo ir kaip tikras treneris nusprendė išties sportininkui pagalbos gertuvę. Aišku, senų papratimų galėjo padovanot Glocką. Nu bet, nu, pagalvokit patys, kam pasaulio kickbokso čempionui Glockas? Jis ir taip susitvarkys. Tai, Hebra, jūs nestabdykit. Šalyje yra dar daug žymių sportininkų, kuriems reikia spėt padėkoti. Pavyzdžiui, Airinei Palšytei galima nusiųsti ortopedinį čiužinį, nes tikrai iš įpročio į lovą šoka įsibėgėjus. Plautikui Danui Rapšiui, pelekus nesu jais objektyviai plaukiasi greičiau. Buriuotojai Viktorijai Andrulytei reikėtų palinkėjimo vėjo, vėjo, vėjo ir ventiliatorius. Krepšininkui Domantui Saboniui plakato su Valančiūno autografu. Beisbolo žaidėjų Dovidui Neverauskui lazda su Švyniaus parašu. Kaip sakoma, iš pirmų rankų su pergalės energetika. Na, o Galiūnas Žydrūnas Savickas turėtų gauti... Pizdakos turėtų gauti. Pizdako už visas tas viešai skleidžiamas nesąmonės. Ir dar prie visų prizų ir gertuvių reikėtų pridėti ir vibratorių. Nes jeigu jau netinka gertuvės, tegu tie pasaulio čempionai užsipisa. Na, bet reiktų pripažinti, kad čia yra ne tik šios vyriausybės kliurka. Prezidentė Dalia Grybauskaitė Kuvalda irgi šėrė diplomais ir palinkėjimais sėkmingo olimpinio sezono, kai ši sporto šaka niekada nebuvo olimpinė. Na, čia yra tas pats, kas Kirkilui linkėt lengvos kitos kadencijos, o Rytui pergalingų rungtynių su Žalgiriu. Kitaip tariant, Sergejui dar pasisekė, nes realiai premjeras galėjo tiesiog žaibą duoti. Tačiau mūsų sportininkas turi fantastišką humoro jausmą ir pats paruošė atsakomąją dovaną Skverneliui – savo vardinę gertuvę. Na, o kadangi čia jau visi pradėjo keisti stara ir mes norime Sergejui padovanot, laikykitės ten puodelį į kolekciją, nes dideliai šeimoj indų visada reikia, o jie dušta. Prizų ir apdovanojimų šią savaitę tikrai nestigo. Ir kai lietuviško kino kūrėjai nusprendė apsidovanoti, iš karto žinojau, geruoju nesibaigs. Taip ir buvo. Sidabrinės gervės grįžo taip, kad visiems iš karto nurovė stogą, va taip. Fū, fū. Kaip supratote, dėja, bet ta blokaja prasme. Ar tikrai mes metus laukime pasižiūrėti, kaip į sceną įvedamas baltas arklys, kuris padaro vaizdą ekrane tokiu siurreliu, kad jaušiausi lyg padauginęs pilstuko? Ar tikrai mes metus laukime ir turime kęsti po apdovanojimų nesibaigiančius meno ir kino pasaulio atstovų skundėsius, kad tai buvo ne kas kitas, o tikrų tikriausias įžeidimas iki širdies gelmių, vaikščiojimas ant plonos lietuviškos kino juostos ir trypimas visko, kas yra šventa? Ir dar aišku krūvos komentarų, kad visas scenarijus buvo seksistiškas, nepagarbus kūrėjams, susmirdęs sovietiniu mentalitetu ir... O Melpomene tragedijos mūza buvo nutrauktos statulėlių laimėtojų kalbos. Ašara dievo aki. Lietuva, kur tu eini? Tikrai netokių apdovanojimų mes įsitikėjomės. Iš tikrųjų gaila, kad tokio svarbumo simbolinio ar ne apdovanojimai šiemet buvo taip sutripti, kad net iš popado nematyt. O kur dar sušalia nešildomoje kompensoje prabuvę menininkai? Na, šiek tiek gėda. Shame. Shame. Shame.
Džiugina bent tai, kad apdovanojimus šiemet atsiėmė tikrai puikūs darbai. Geriausių 19 metų filmų išrinktas režisierės Marijos Kaftaradzės Išgyventi vasarą, kuris kalba apie itin svarbę psichinės sveikatos temą, o ne apie bandymus neužsikrėsti koronavirusu deginantis Nidos paplūdimiuose. Geriausių kino dailininkų paskelbtas Audrius Dumikas, kuris apdovanojimą gavo už Novą Lituaniją, bet būtent jo dėka Lietuvos vardas skambėjo užsienyje. Audriaus ranka pridėta ir prie kitų Lietuvoje filmuotų serialų Karas ir taika bei Jekaterina didžioji. Na, o kur dar Valentinas Novopolskis gavęs gerbę už Olegą, bet ne už Šurajevą. Ką noriu pasakyti, džiaugtis buvo ir yra už ką, tik ta džiaugimosi forma buvo netinkama ne pro kur. Na, bet yra kaip yra. Tad galbūt yra būdų, kaip dabar galime padėti ir tuo pačiu pasveikinti laimėtojus. Geriausias būdas – žiūrėkit jų filmus. Prenumeruokit kanalus, kuriuose jų filmai rodomi. Pirkit DVD, nu, jeigu dar tokie egzistuoja. Rašykit jiems asmeniškai. Sutikę gatvį, duokit pinigų. Darykit bet ką, kas paremtų jų kūrybą, nes kūrėjams to iš tikrųjų reikia. Ir čia yra gera vieta priminti, kad mes irgi esam tokie, nu, čiut-čiut kūrėjai. Žinai, nu, ir pinigų irgi reikia. Net jeigu Sorošas duoda. Mums, žinai, mažai nebus. O dabar lieko sulaukti tik kitų metų sidabrinių gervių ir tada jau pakeitus apdovanojimo prodiuserius ir sulaukus padoraus renginio, grįžti burbėti prie tradicinio dalyko, kaip lietuviai nemoka kurti kino. Dabar užmeskim akį, kas vyksta pas kaimynus. Sakot, kuvaldai nepatiko gertvė. Oi, mažukas. O yra miestų, kur žmonės padėkotų, rankas pabučiuotų už gertuvę, nes pavyzdžiui, Minsko protestų dalyviams, kurie jau kelis mėnesius eina į gatves ir reikalauja Lukašenkos atsistatydinimo, ėmė atjunginėti vandenį namuose. Valdžia aiškina, esą kalti gedimai. Bet gyventojai įsitikinę, kad tai kerštas dėl protestų. Trudinį net vadį, nebėsinę dvą, pėtai taš. Что-то там журчит, но это просто звуки. Gyventi Baltarusijoje yra tas pats, kas gyventi kompiuteriniam žaidime. Jo esmė yra, kiekvienas baltarusis turi išgyventi mėnesį be interneto, vandens ir atlyginimų. Čia pirmam lygiai. Antram lygyje jau galima gauti ir 15 dienų arešto, lazdų į galvą ir baudų. Na, o perėjęs į trečią lygį, patenki į kalėjimą. Bet ten atsiduria tik geriausi žaidėjai, kurie iš pradžių turėjo tapti kandidatais į prezidentus. Prilicėl, a уже к обеду слышу, с водой что-то в Минске не так. Ну, думаю, точно, как детей, нельзя на минуту оставить. Bet Baltarusijos išbandymai tuo nesibaigia. Naują žaidimo lygį pasiūlė Baltarusijos parlamento narė Marija Vasilievič. Jeigu dalyvaujate mitinguose prieš prezidentą, darote žalą valstybei, tai jis siūlo atimti ne tik vandenį, bet ir pilietybę. Va, koks įdomus pasiūlymas. Dar įdomesnė yra pati Marija Vasilievič, kuri 18 metais laimėjo Miss Baltarusija karūną. Marija Vasilievič! Ir tikriausiai Marija Vasilievič supranta, kad į Baltarusijos pilietybę reikia žiūrėti taip pat rimtai, kaip ir į grožio konkursą. Ir surengti atskiras varžybas. Pavyzdžiui, režimo gynėjų konkursas, kur dalyviai be jokių skiriamųjų ženklų privalo dėvėti kaukės, slepiančias veidus ir mykliai mojuot lazdelę. Gali būti geriausio vardo konkursas. Ir čia yra tik du variantai. Vyresniems žmonėms Aleksandras ir Nikolajus žmonėms, kurie gimė iki 1994. Arba, kaip sakoma Baltarusijoje, pirmi metai prieš Lukašenką. Dar galėtų būti numerių konkursas, kuriame iškyla tik vienas klausimas. Kiek laiko batkė planuoja liks valdžioje? Atsakymas irgi paprastas. Reikia nupiešti tik vieną ženklą be galybės. Talentų ir nacionalinių simbolių konkurse nugalės, aišku, paprasti baltarusiai. Su kokiu talentu jie kelia uždraustas nacionalinės vėliavas? Joks kitas vyriausybę palaikantis atstovas negali konkuruoti su šituo. Kita vertus, norint laimėti konkursą, visada galima permėgauti su organizatoriumi ir taip priartėti prie pagrindinių šalies ūsų. Aš gal irgi norėčiau būti Baltarusijos prezidentu. Tačiau Baltarusiai gali prarasti ne tik pilietybę. Pavyzdžiui, gali atsitikti taip, kad Minskui kitais metais nebus leista rengti pasaulio ledo ritulio čempionato. Jame paprastai dalyvaujančios šalis atrodo atsisako vykti į Baltarusiją ir taip reiškia paramą protestuojantiems baltarusiams. Vienintelė šalis, kuri nori atvykti į Minską, yra Rusija.
Ir tai reiškia, kad Baltarusija 100% gaus sidabro medalius. Iš principo, tai totalitarinėms šalims reikėtų rengti atskirus savo čempionatus. Na, pavyzdžiui, televizijų rungtynės. Jos galėtų varžytis, kuri daugiausiai rodo šalies lyderį. Arba vietoj Eurovizijos režimą šlovinančių dainų konkursas. Arba varžybos tarp šalių omonų. Ir diktatorių džiaugsmas dėl tokių pergalių tikrai yra ypatingas. Tęskime dainų temą. Rusijos Roskosmos vadovas Dmitrijus Rogozinas kosmoso programos svetainėje atidarė atskirą skiltį pavadintą Dainos apie kosmosą. Tarp 12 dainų yra ir tokie kūriniai kaip Mes draskome dangų iš šukės, Nešaudik ir Virš Rusijos. Dainų žodžius, aišku, parašė pats Dmitrijus. Ловко и точно Соплом, рупором ревущим Мотором пламенным могучим Рвем небо мы в клочья Рвем небо мы в клочья Беже, идея Лietuvai. Же мусу valstybinių institucijų vadovai irgi galėtų parašyti savo dainas. Verygos hitai iš albumo Charizma, Nesusireikšmink, arba Nereikia logikos ieškot, Narkevičiaus kupletas Šubidubi Abu Dabi, Skvernelio oratorija Keliai vis audringame vandenyne ir Viktorijos Šmidės Nilsen improvizacija Gambit Boksas. Ir aišku, Ramūno nekartą žaitas gabalas Išeinu visomis jo iteracijomis. Po to žiūrėk ir Nausėda įsidainuotų gitaras tau pritardamas. Tu man parodyk lyderystę, aš tau parodysiu, ką moku. Beje, Rusijos finansų ministerija išleido naują stalo žaidimą moksleiviams, pavadintą Ne piniguose laimė. Ironiška, kad šį žaidimą gali žaisti suaugusiai, tačiau tam turbūt teks nusipirkti žaidimo priedą. Pinigų nėra, bet jūs laikykitės ten. Laukiame, kol ir kitos ministerijos ims leisti žaidimus. Sveikatos apsaugos ministerija galėtų išleisti žaidimą Neturi sveikatos, nelok. O švietimo ministerija siūlytų sutrumpintą žaidimo versiją Moki žodį, žinai kelią. Nors ne, čia aišku būtų susisiekimo ministerijos projektas. Dar viena naujiena mus padovanojo iš užsienio socialiniai tinklai. Iš oficialios popiežiaus paskyros Instagrame po labai karšta Brazilijos modelio nuotrauka kažkas pustelėjo laiką. Jeigu tai padarė pats Pranciškus, aišku, jis pasielgė pernelyg skubotai. Juk ne viskas, ką matote Instagrame, yra dievo kūrinys. Galbūt prie to prisidėjo gana žemiški chirurgai ir paties Instagramo filtrai. Vatikanas dabar aiškinasi, kas padėjo tą nelaimingą laiką. Na, o figuringoji Brazilija Nata Gata džiaugiasi, kad jau dabar tikrai turi biletą į rojų. Man atrodo, kad popiežius laikindamas jos nuotrauką irgi tikėjosi gauti biletą į rojų, jeigu mes visi suprantam, apie ką kalbam. Šį kartą mūsų jau tradicinėje COVID-o melagienų rubrikoje yra žinomiausias Lietuvos sveikuolis, 5G ekspertas, antivakseris, homeopatijos ir chroniško vidurių užkietėjimo veidas, Dainius Kepenis. Prie legendų pastaruoju metu korta eina ir ne gyvenimas, o avietė. Telija paleido 5G, netrukus dar apie tai kalbėsim. Kelios farmacijos kompanijos paskelbė apie proveržius vakcinos kūrime. Karantinas protestas iki gruodžio vidurio. Kiek temų? Wow-hoo! Pamastymui. Tik spėk pasisakyt. Dainiau, kalbėkit susimildomas, tik nepamirškit gert vandens, nes gali išdžiūti gerklos, o dėl to, kaip visi žino, sutrinka žmogaus auros vibracinis dažnis. Neseniai Dainius Kepenis savo mintimis apie COVID situaciją pasidalino su prestižiniu leidiniu Palangos tiltas. Nes nu, kodėl ne? Žmogus populiarus, drąsus, nebijo užpakalio lediniai jūrai vilgit. Tai skaitytojams įdomu, ką jis turi pasakyti. Netikit? Ha, pas portalas girisi, kad tai yra visus skaitomumo rekordus sumušęs straipsnis. O jeigu jūs bent ką nors nesuprantat apie žurnalistiką, tai puikiai žinot, kad svarbiausia čia yra paspaudimų kiekis. Kuo jų daugiau, tuo straipsnis yra teisingesnis. Taigi, ką ten tokio mano mylimiausias ruonis prikalbėjo, kad žmonės taip atidžiai skaitė? Staigmena staigmenėlė, paaiškėjo, kad Dainius jokio COVID-o nebijo, skiepytis nei pat žada, nei kitiems patarė ir iš viso yra įsitikinęs, kad virusas yra pasaulinės vaistų gamintojų mafijos sąmoklas. Va, be abejo. Štai tokia yra 21 amžiaus mafija. Buvo laikai, kai alkoholio kontrabandą ir reketų užsiminėjo, o dabar persimėti ant vakcinų. Nes paprasčiau. Žinai, gerą kontrabandininką rasti sudėtingas uždavinys. O va, tokį biochemiką, tai čia ant kiekvieno kampo, prištabeliavo universitetai. Anot Kepenio, koronavirusas šiaip jau nėra nei koks maras, nei dėmėtoji šiltinė.
Tai bijot neverta. Ir čia nepasiginčiasi. Teisingai. Aš tai irgi dar pastebėsiu, kad arba tai irgi nėra nei pienas, nei ten kava. Dar Seimo narys, už kurį tikrai kažkas balsavo savo norų, šovė tokią mintį. Jeigu žmogus sveikuolis, jam nereikia jokių vakcinų, o jeigu nesirūpins sveikata, mirs anksčiau ar vėliau. Juk mes visi mirtingi. Taip, Dainiu, taip, pagaliau kažkas apie tai turėjo pasakyti. Mes visi mirsim. 40 metų pirmin, atgal koks iš tikrųjų skirtumas. Carpe diem, jolo. Kam iš viso, kad nors gyvenime tada daryti? Kam plauti indus, jeigu rytoj vis tiek pavalgysi ir reikės plautis iš naujo? Neapsimoka. Juk, kaip sakė Žilvinas Grigaitis, jūs žinot, ką jis sakė. Gyveni tik kartą, ne du. Galiausiai ponas politikas viską susumuoja giliamintišku pareiškimu, jog visos šitos suirutės kažkam labai reikia. Matyt, galimai, galbūt, ką jis ten, aš nežinau, nieks nežino, aš nežinau irgi, ne jūs, ne aš. Tačiau tikriausiai, gal taip yra, nes negali tai būti, nebūtų kažkam naudinga, aišku, akivaizdu, kam tie faktai ir įrodymai, yra laiko gaišimas avys. Tai, ponia Kepenė, ko jūs norit, ko jūs siekiat? Aš galvoju, kad karantinas jums turėtų patikt. Žmonės baruose po stalais nesivolioja. Po McDonald's nevaikšto. Visi kultūringai ir krikščioniškai tupi namuose. Na, nebent į parką palaksyti išbėga ar laukia pirmo ledo, kad galėtų prakirsti ir varyti į akitą. Tai kuo nesveikuoliškas gyvenimas? Iš tikrųjų, Kepeniui tikrai geras metas. Seimo narys dalyjasi kiguolio marazmais, dalyjasi nuostabaus portalo InfoLT informacija ir video reportažais, kuriuos pats YouTube'as žymi kaip melagingus. Bet juk viskas yra dėl pamąstymo. A ne? Bet kiek aplinkui žmonių, tiek dainų ir durnų, gal aš durnių namuos gyvenu. Tai nepakenks dar viena ir bus laiminga diena. Šalala, jeje ir nanana. Ir dar viena gera žinia Kepenio mintims. Lietuvoje jau pradėjo veikti visų hipsterių taip ilgai lauktas ir visų konspiracijos teoretikų taip bijotas, nepaisant to, kad 5G jau senokai veža vilniečius, 5G interneto ryšys, ai. Ir kaipgi mes nepastebėjom. Ir kaip mes nepastebėjom, koks jo poveikis, kokį marą, badą ir karą jis sukels. Ir kad mus praktiškai perkels į kitą dimensiją ir prives prie kataklizmų. O kur dar teorijos, kad 5G yra neatsiejamas nuo koronaviruso? A cellular tower set ablaze. In 1 week, police responded to 7 similar fires, all targeting cell towers. They've since arrested a couple in their 20s and are investigating whether they might have been motivated by a conspiracy theory linking 5G technology to COVID-19. Bet man tas mirksėjimas nepatinka. Na, o jeigu rimtai, pirmas pastangos įvesti 5G internetą Lietuvoje priklauso Telijai su savo 13 bazinių stočių. 13. Sutapimas? Nemanau. Kaip ir faktas, kad žodyje Telija pakeitus vieną raidę, gaunasi žodis šetonas. Netikit? Tai pasidomėkit patys truputį. Tad bent jau kol kas galime džiaugtis, kad yra 5G vietos, į kurias Telija klientai vežami autobusais. O va kur? Paklauskit draugų Telija klientų, jie jums papasakos, jeigu dar jų neužzombavo. Tiesybės dėliai dar nelabai galime būti 100% tikri, kad 5G Lietuvoje apskritai veiks. Telija kol kas testuoja šį ryšį, ar viskas okidoki ir ar pakankamai sklendžiai veriasi trečios akis jį naudojantiems. Po testų laukia aukcionai, kuriame 5G dažniai bus parduodami tiems, kam jų labiausiai reikia. Tai yra tiems, kas pasiryžia mokėti daugiausiai. Ir va darosi įdomu. Pavyzdžiui, ar gali dažnį nupirkti kokią nors nešaunį telekomunikacijų bendrovę, o tarkim koks nors Kęstutis Pūkas ir įkurti dar vieną Pūko 5G TV. Doras sąžiningas žmogus papuola į Seimą ir po pusės metų aš su juo šneku ir aš matau, kad žmogus pasikeitė. Aš galiu sakyti, kas pasidaro. Aš pas buvau ten ir aš tas, kuris nesikeitė ir matot, ką padaro. Ten tikrai stovi 5G bokštas. 100%. Ir dabar man dar toptelio, bet žiūrėkit, Guoga,
nu tikrai, inovatorius, techno asas, switchas, ten visi reikalai. Aš manau, jis jau nupirkęs kokį dažnį ir jame transliuoja savo pasisakymus ir tie dažniai nuėjo žmonėms į galvas ir jie priprašė jį likti Seime. Nors turbūt ne. Pasakykit nuoširdžiai, kas prašėt Antano likti Seime? Aš nežinau nei vieno žmogaus. Taigi, garantijos, kad greitai 5G bus paleistas visoje Lietuvoje, nėra 100%. Be to, tas pats dažnio aukcionas vyks tik kitais metais. Tad šituos suknistus ir armagedoniškus 20-uosius dar iškentėsim be tokio greito interneto, kad pavydėtų visi Star Treko herojai. Bet pasvajokime. Viskas susitvarko. Testavimas sėkmingas, visi patenkinti. Aukcioną laimi tie operatoriai, kurie žino, kur yra 5G jungimo svirtis. Lietuva persikėlė šimtmečiais į priekį ir mes gyvenam utopijoje. Internetas toks greitas, kad net švilpia vėjas pro ausis, kai įsijungia Wi-Fi. Ir tada prasideda žmonių čipavimas. Ir mes visi tampame vergais valdomai Širinskienės. Nes, nu, nors ir pralaimėjo rinkimus, bet jie randa būdą, kaip mus valdyti. Atsiprašau. Aš irgi žmogus ir kartais tiesiog jaučiuosi, kaip pabudęs iš košmaro, kur valstiečiai vis dar valdantieji. Na, praeis. 5G ryšys nėra jokia naujiena pasaulyje, iš tikrųjų vyksta nesaudiškos lenktynės, kuri valstybė pirmoji pilnai įsives šį ryšį. Kol kas geriausiai čia pažengia, aišku, Pietų Koreja, Kinija ir JAV. Bet ir tokios mažesnės šalis kaip Švedija ir, spėkit, kas mus vėl aplenkė, Estija. Jau pradėjo reikiamas procedūras įvedinėti 5G visiems gyventojams. Tad kol pasaulis jau džiaugiasi milžiniško greičio internetu, pakalbėkim, kuo jis toks naudingas, nes, na, ir taip aišku, kad nuo jo mirsim su čipais galvoj, arba kad nuo jo Jungtinėje karalystėje žūsta paukščiai. Yeah, but this they're talking about dead animals everywhere, like something's going on, and I reckon it's to do with the 5G. How are these animals just dying like this? Aišku, pirma ir labiausiai jaučiama nauda, tai yra spartus greitis. Pavyzdžiui, įvedus 5G internetą Saudo Arabijoje, jo greitis padidėjo 12,5 karto. Daugmaž panašiai tiek mes greitėjom 19.5 bėgdami prie kasos. Praleiskit, jeigu galit, aš labai atsiprašau, maldauju. Va toks yra greitis. Koks greitis? Veliškas greitis, angliškas greitis, važiuoju pas tada. Aišku, visi dar akcentuoja, kad filmą galima siūstis per kelias sekundės, bet būtų dar fainiau, jeigu 5G padėtų 18 valandą per kamščius greičiau nuvažiuoti į kino teatrą ir pažiūrėti tą filmą legaliai. Na, bet šitas toks liūdnesnis, nes kino teatrai neveikia ir kamščiai netokie, nes visi dirbam iš namų. Bet gal tik aš to norėčiau, nes labiausiai lietuviams norisi ne tik geros kokybės interneto, kuris padėtų žiūrėti kino filmus ar laikykitės ten, bet ir 5G pritaikymo kitose kasdienėse veiklose, keliaujant ar namuose. Pavyzdžiui, turėt kalbantį šaldytuvą, kuris praneštų, kad pieno pakelio galiojimas jau eina į pabaigą. O jeigu tas pats šaldytuvas dar parodytų kelią iki artimiausios parduotuvės, o gal ir pats užsakytų maistą į namus, o gal dar pats ir atkimštų ir susidaužtų, na, būtų rojus žemė. Skamba neįtikėtinai, bet tai tampa realybė arba greitai jie taps. Ir viskas dėl 5G. Dar šiek tiek praeis laiko ir mes galėsim iš visų to rūpintis dalykais, nes už mus viską padarys prietaisai. Bet jau toks tas gyvenimas duotas. Baltas, žalias ir juodas. Telija atliktos apklausos rodo, kad apie 10% lietuvių yra labai skeptiški 5G interneto atžvilgių. Vienų baimės pagrįstos, o kitiems tenka darytis tas vat folijos kepurėlės. Trumpai, tendencija tokia. Labiausiai naujų internetų nepasitiki vyresni ir mažiau apie jį žinantis žmonės, o labiausiai jo laukia jaunimas, kuris gali apie jį prisigūglinti, kiek tik nori ir sužinoti ir pliusus, ir minusus. Prie dezos apie 5G puikiai prisideda ir pseudo profesoriai, kurie aiškina Seime, kaip be Seimo, kaip iš tikrųjų organizmą veikia ryšys. Žmogų kodėl veikia šitą spinduliuotę? Kadangi jis sugeriama, o sugerties spektras žmogaus ląstelių yra nuo 1 GHz iki 30 GHz su maksimumu ties 10 GHz. Todėl kuo aukštesnis dažnis, tuo labiau sugeria. Aš ne specialistas, bet man atrodo, kad odontologai dar Lietuvoje veikia legaliai. Na, o fizikai, aišku, ne viską žino. Na, puikiai. Dar yra labai juokinga, kad toje pačioje apklausoje teigiama, kad iš neigiamai 5G vertinančių žmonių 10% apskritai nežino, kodėl jie taip mano. Na, matyt, jų sveikata jau pakenkta.
Apie 5G žalą sveikatai galima reikia daryti atskirą laidos segmentą, bet kadangi nėra tiek laiko, o ir noro, tai trumpai pasakysiu tiek. 5G negali daryti įtakos sveikatai, nes A, 5G ir radioaktyvių bangų spindulių ilgiai yra ne tas pats ir neturi įtakos žmogui. Tad tokie video, kuriuose atseit matuojamas pakilęs radiacijos lygis yra, na, sorry, nesąmonė. B, jūs gaunate maždaug tiek pat radiacijos nuo marinuotų agurkų, kurius loikus dabar apsikabinę sėdėt ir valgot, kiek ir nuo 5G ryšio bangų. Ir C, mažiau skaitykit nepatikimus šaltinius, netikėkit, ką per YouTube kalba į Kristų panašus asmuo su Marozo akcentu ir kuris bando prakišti mobiliuosius telefono dėklus. Matot, vat yra, vat, mobilaus ryšio dėkliukas. Ir tu čia neapsaugosi save 100%. Čia yra antiradiacinis dėklas, kuris apsaugos gal 1%, gal 0,1% tavo to viso to apsaugojimo. A tu supranti tą? Ir tiesiog bent kartą paskaitykit mokslininkų straipsnius, kuriuose viskas aiškiai juodu ant balto parašyta. Ir greit internetą turėsit ir tikrai nesirgsit. Tai gali kilti klausimas, o tai ką daryt, kad tu skeptikų mažėtų? Pirmiausia, žinoma, reikia aiškios kalbos ir aiškinimo, kas tai yra, kodėl tai vyksta ir kokią įtaką tai mums duos. Labai svarbu ir sveikatos priežiūros specialistų žodis, kuris nuramintų babytę arba dėduką, kuris pamato ant bažnyčios neaiškę anteną. Taip, taip. Palangoj bažnyčiai irgi yra antenas. Na, o kitas būdas, kaip įtikinti žmonės, kad viskas bus ok, paprasčiausias. Mažiau visiems kalkim į galvas, kad 5G yra absoliutus gėris, o visi kiti absoliutus durniai. Kodėl? Nes reikia leisti žmonėms susitaikyti ir priprasti prie naujų technologijų. Prisiminkime, kaip visi kažkada seniai bijojom nešiojamųjų telefonų ir kaip mums grasino visiems smegenų vėžių. Ir pripratom, ir viskas dabar gerai. Taip ir su 5G, tai yra ta pati sena naujo baimė, prie kurios reikia priprasti. To jums ir linkiu. Pripraskit, nes vis tiek ateis. O kai ateis, bus gerai. Nes bus ir 6G, kuris jau kūriamas, ir 7G, ir kas čia žino, kaip bus. Bet ateitis yra ranka pasiekima ir ji bus gera. Tiek šiandien laikykitės ten. Beje, nepamenu, ar jau sakėm, kad apie Šimonytę kalbėsim tik gerai arba nieko. Jeigu nesakėm, tai žinokit. Arba kaip jums dar aiškiau pasakyti. Gėdosiu giesmę Ingrida Šimonytė Tavo darbus stebuklingus Aš matau aplink save Nuolat tau dėkosiu Ingrida Šimonytė Už malonę didžią meilę Kurią rodai man šiandien O Ingrida Nuostabi ir didi tu, ir nėra tau lygių, ir nėra lygių. O Ingrida, nuostabi ir didi tu, ir nėra tau lygių, ir nėra lygių. Aukštybės skamba, aidi žemės kvotas.